2007 gruodžio 21-oji. 3 dienos iki Kalėdų. Tarp daugelio naktiniame klube Siena esančių žmonių linksminasi ir iš Balbieriškio į Kauną pasisvečiuoti pas draugą atvykęs Tadas Vaismanas ir jo bičiulis Donatas Utmanas. Iš užsienio trumpam į Lietuvą grįžęs Tadas iš vakarėse atsiprašo mamos. Pabendrausim, kai grįšiu iš Kauno. Tada ir pakalbėsim. Nespėjo. 23 metų Tadas Vaismanas buvo užpultas paryčiui, išėjęs iš naktinio klubo Sieną. Užpuolikai jį ir kartu su juo buvusi draugą badė peiliais, parkritusius spardė. Netoliese esančio kazino apsaugos darbuotojai, kaip manoma, incidentą matė, tačiau nesikišo. Daug kraujo praradęs Tadas Vaismanas mirė iš karto. Jo draugas Donatas buvo sunkiai sužalotas. Nustatyti vaikiną nužudžiusius ir kitas sunkiai sužalojusius asmenis padėjo ant netoliese esančios mokyklos sumontuotos vaizdo kameros. Jose matyti, kai prie iš klubusio išėjusių vaikinų pribėga 2 vyrai. Vienas išsitraukia peilį ir keletą kartų smogia gulinčiai aukai. Pribėga prie kito ir atlieka tuos pačius veiksmus. Nusikaltėliai darbuojasi iš pėties ir abu polygiai. Policija gan greit nustatė nusikaltėlių asmenybės, tai kauniečiai Deividas Vonžodas ir Edgaras Zapustas. Po 2 metų praeityje jau teisti nusikaltėliai sulaukė atpildo. Už paskutinį žiauriausią savo nusikaltimą gyvybės atėmimą Deividui Vonžodui teisėjas skiria 17, jo sėbrui Edgarui Zapustui 2 metus nelaisvės. Subendrinus ir už kitus nusikaltimus skirtą bausmę, Edgaras Zapustas, kaip nusprendžia teisėjas, nelaisvėje turėtų praleisti 5 metus, tačiau 2 iš jų jis jau atsėdėjo. Išklausyti sūnaus žudikams skirto nuosprendžio iš ligoninės trumpam grįžusią žuvusio Tado mamą, toks teismo verdiktas pravirkdo. Artimieji įsitikinę, sulaukti 3 kart mažesnės nei siūlė prokuroras bausmės, vienam iš nusikaltėlių padėjo jo šeima. Mat Zapusto tėvas, policijos pareigūnas. Nieko nepadarė, jis neleido jam nei keltis, visi puikiai matė vaizdo medžiagą. Sako teismo praktika, tais laikais teismo praktika, tai nežinia kiek būtų. Tokia ir teismo praktika. Yra filmuota medžiaga, kuris jis spardo, daužo, neleidžia atsikelt, nukerta jisai, neleidžia keltis, o gauna 5 metus. Taip supraskit patys. Per plauką likęs gyvas nužudytojo Tado draugas Donatas šiandien sveiksta. Tačiau vos 1 cm iki širdies įsmeigtas peilis gali būti, kad visam laikui sutrikdė jauno vaikino sveikatą. Jaučiuosi gal ir gerai, bet nežinau, kas bus vėliau. Šiuo metu gal viskas gerai, o gal vėliau gal atsilieps. Tado Vaismano nužudymas buvo pradžia kitų nemažiau žiaurių nusikaltimų Kaune. Šių metų sausio 9-ąją Laisvės alėjoje bromenų durtas 48 metų vyras. Kaunietis trumpam buvo grįžęs iš užsienio. Praėjus daugiau kaip mėnesiui vasario 23-ąją, toje pačioje Laisvės alėjoje taip pat prie kazino kitoje vietoje peiliu nudurtas 19-metis. Konflikto priežastis banali, abi pusės apsižodžiavo. Nuo tada Kauno Laisvės alėja imta vadinti Mirties alėja. Tada Vaismaną praradę artimieji nuosprendį dėl pernelyg mažos bausmės policininko sūnui žadėjo skųsti. Prašyti peržiūrėti bausmę ketina ir 17 metų nuteistas Deividas Vonžodas. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.